Слава Фритос. Стрелки по нас тут вот и... Стрелки. Стрелевой. Как это так? Už tokius dalykus, kuriuos aš neįgiu ir kurių nebuvo, prezidentai yra nekeičiami. Na čia ne Seimo nariai dabar kažką daro prokurorai? Aš matau, kad yra dvigubi standartai. Jūs kaip pastebėt šiandieninius įvykius Seime ir vat, dalyvavimą šičia tame suolė. Ar jūs nepastebėt, kad Lietuvoje taikome dvigubi standartai? Ačiū labai. Labai šaunu, labai optimistu. Nes aš vis tik tai tikiu, kad šitą kolegiją, šitą teisėjį objektyviai nuspręs, kur čia šuo pakalbės. Ačiū labai. Kur mano advokatas? Iki. Nušalintojo prezidento teiginius, kad Lietuvoje teisingumas yra organizuotas ir kitokius panašius, aš vertinu tik kaip neatsakingus buvusio aukščiausio valstybės pareigūno žodžius, kuriais bandoma yra paveikti teismo sprendimą. Tam tikrą prasme nušalintą prezidentą galima suprasti, jis yra atsidūręs labai sunkioje padėtyje. Ir jam grėsia nemalonų sprendimai. Ir jis sukasi, kaip ir kiekvienas įtariamasis, kaip ir kiekvienas žmogus, kuris ne kartą peržengia įstatymo ribą. I think he did some mistakes. And these mistakes put him out from his position. But maybe not everything we know. At this moment, maybe something is unknown for us yet. Maybe somebody did something, so we cannot judge him